apie ką svajoja kiekvienas krepšinio mėgėjas. Pirma, pamatyti Kauno Žalgirio ir Madrido Real rungtynes. Antra, palaikyti savo komandą kovoje su Maskvos CSKA. Trečia, įrodyti Barcelonos komandai, jog Lietuva krepšinio šalis. Big Free rungtynių rinkinys subalansuotas padėti po kalėdų eglutę. Įsigyk Žalgiris LT. Mes neturime treniruočių, ta prasme, ir neturime laiko skirti tam papildomai. Mes daugiau gal aiškinamės, akcentuojamės faktas, kažkokias tai smulkes detales, bet jeigu klausimas yra, ar mes daugiau dirbame gynybai, tai norint dirbti gynybai reikia, kad būtų, kad turėtume treniruočių procesą, ar bent savaitę laiką, ar bent 3-4 dienas. O puikiai žinot mūsų grafiką ir žinot, kad mes neturime laiko tam, taip kad mes stengiamės, daug video rodom, daug rodom detalės, kurios yra itin svarbios, norint pagerinti gynybą, o kad dar tai perkelti ant parketo, treniruočių metu, paprasčiausiai neturim laiko. Nėra kaip treniruotis, tai mes susitarėm, kad turėsime treniruotę kitą dieną po rungtynių ryte, daugiau aptarimas, daugiau rehabilitacija ir taip toliau, negu normaliai treniruotė. Nieko naujo aš nepasakysiu. Mums žiauriai sunku ir kitom komandom sunku. Tai stengsimės įspausti iš to maksimumą. Žinom, prieš ką žaidžiam. Žinom, kokios svarbos kiekvienos mums Eurolygos rungtynės. Ir bandysime padaryti kaip geriau įmanoma prieš šventes. Turbūt nieko naujo nepasakysiu. Yra viena iš atletiškiausių komandų Eurolygoje. Daug talento. Dar jaučiasi nesusižaidimas, kas ypatingai pradžioje Eurolygos matėsi. Dabar pagavę pagreitį, žaidžia tikrai neblogai, yra super bėganti komanda, super lipanti ant kamuolių, neveltui tose grafose visų pirmauja Eurolygoje. Sakau, jeigu mums pavyks sustabdyti jų greitą polimą ir susitvarkyti su lentom, su lenta, tiek polime, tiek gynyboje, turime realių šansus padaryti šventę fanams ir savo.